boy, from that boy, from that boy. But I know they'll never own me. Aš Renatas Suleimanovas, po varžybų pasisekė, laimėjau, džiaugiuosi labai, labai dėkingas treneriui, savo merginai Neringai, kuri atlaikė tikrai daug, stengsimės ir toliau tobulėti ir sėkmės visiems. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. Sveiki, esu Sandra Kazlauskienė, Tuthaus Šiauliai auklėtinė Armando Narušė. Tai va, šiandien dalyvau varžybose, ūgio kategorija iki metro 68, laimėjau pirmą vietą, žiauriai džiaugiuosi, esu labai labai patenkinta, po sunkių treniruočių esu įvertinta, ko daugiau reikia. Mano vardas Sergejus Stepanov, aš ką tik užėmiau antrą vietą Vilniaus pirmenybės. Čia mano pirmą kartą, kai aš dalyvauju varžybose, buvo be galo sunku. Noriu padėkoti savo treneriui Dainiui Brazinskui, be kurio aš nepasiekčiau tokį rezultatą, kurį dabar pasiekiau. Toliau šį savaitgalį dalyvausiu dar Lietuvos taurėje, bandysiu užimti vietą geresnį. Žodžiu, sunku buvo, bet aš laimingas. Ačiū visiems. Nu ką, vakar Galintos taurėje buvau. Antrą vietą užėmęs, šiandien reikia biškį laiptelių palipėti aukštin ir pirmą. Dar buvo toks postumis, kad kaimynas mano va šitas va, užėmė pirmą vietą. Galvoj, reikia ir man dvi. Kitoj kategorijai jis biškį mažesnis. Mano kaimynas šaunuolis, kaip pasistengė. Čia čempionas, tai gerai, linkėjimai. Treneriui, Dubinui, visai Dubinas team komandai. Ačiū, Hebra. I can see the pain it caused you. And I can see, girl, how it hurts you. But let me show you I can fix you. Esu žiūrį laiminga, nes pagaliau po 3 metų kažką pavyko užimti Vilniaus taurėje antrą vietą. Sveiki visi, aš esu Gabrielė,
Dalyvavau Vilniaus taurėje bikinio kategorijoje, laimėjau 6-ąją vietą, su be galo patenkinta. Ruoštis buvo lengva, jokauju, sunku. Kas norite, dalyvaukite, nebijokite, kelti savo iššūkius. Sveiki visi, aš esu Asta Kačionaitė. Šiandien laimėjau moterų bikinį virš 1,68 m. Patenkinta jaučiuosi. Ačiū. Esu Evelina, mes esame Vilniaus taurėje, fitneso varžybose ir kultūrizmo. Sportuoti pirmą kartą pradėjau prieš metus ir porą mėnesių. Formą sekėsi daryti gerai, todėl nusprendžiau savo jėgas išbandyti varžybose. Ir man pavyko. Šiandien užėmiau pirmąją vietą moterų naujokių kūno fitneso kategorijoje ir labai džiaugiuosi. Viktorija Petraitytė iš Šiaulių sporto klubo Vilys. Man 30 metų. Sportuoju jau 8 metai, varžybose dalyvauju nuo 20 metų. Geriausi mano pasiekimai Lietuvos čempionė ir 2015 metų Europos čempionė. Ir čia Vilniuje laimėjo Vilniaus taurę.